Labas, Valdai. Sveikas, Elgė. Sveiki visi, ačiū, kad remiate ir su prašėlusiu Mindauginėm, nors kai kam jos turbūt šėlsta dar ir dabar, ir šėls rytoj ir pūry. Kas yra neblogai, mes nusipelnę. Taip, tai šiandien antras būrų karas. Tas, vadinkim, įdomesnis šiek tiek. Nes ten Čerčilis buvo. Ne, aš manau, kad jisai daug šlikštesnis karas už pirmą. Tai šlikštesnis nebūtinai priešginiauja įdomumui. Matai, šitas karas yra laikomas įvairių blogų reiškinių pradžia. Ir ten tikrai to blogio yra sočiai. Ir žinai, taip kaip jį bežiūrėtum, bet ten daug kas yra tai, kas paskui vadinsis 20 amžiumi. Ir blogaja to žodžio prasme. Tai viskas yra tam būrų kare. Laimėjo negeriečiai. Mhm. Tas, žinai, toks yra labai akivaizdus dalykas. Aišku, čia labai sąlyginis reikalas, kas yra geriečiai, kas yra blogiečiai. Bet jeigu mes laikom idealą, kad savo tėvynę mylintis žmonės, turintis idealistinės nuostatas, yra geriečiai. O tie, kurie, reiškia, skaičiuojantis svetimus pinigus. Imperialistai buržujai. Tai va, tai tada, žinai, tai tada yra taip. Ir tas pasakojimas, jisai, jie yra keli tie pasakojimai, žinai, ir jie abudu labai įdomus. Tai šiandien tikrai turim gerą temą. Kada mes turėjom blogą tą? Nu, bet va šita tokia, žinok, tokia pagenti. Ir labai gerai, kad praeitą kartą padarėm pauzę. Nes būtų viskas taip susiplakę. Bet tie, kas šiandien žiūrės, būtų gerai vis tik aną pažiūrėti. Jo, nes ten bus įvadai visi ir ten bus aiškiai, kad ten iš tikrųjų daras. Ja. Nu, tai va, tai ten esminis įvykis yra toksai, kad pasibaigus tam pirmam būrų karui, kuri laimėjo būrai, iškiai anglom teko atidėti savo visas imperialistinės tenai svajonės ar sumanimus, kurie tarp kitko buvo visai normalūs, prasme, jie visai nenorėjo suvalgyti tų respublikų, jie tiesiog norėjo, kad tos respublikos ateitų kažkokią tai sąjungą, kuri būtų vadovavimą Britanijos, bet jie būtų principiai išlaikę visą savo ten turimas teisės ir taip toliau, ta prasme. Tai čia galima pasakyti, kad kartais ta pergalė gal nebuvo visai pergalė, bet esminis įvykis įvyko keletą metų po to, kada visiškai netoli nuo Johannesburgo buvo surastos aukso didžiulės atsargos. Kaip tada buvo manoma, didžiausios aukso atsargos pasaulyje buvo surastos. Mm-hmm. Per ten 40 km nuo Johannesburgo. Visiškai. Na ir kasgi atsitiko, reiškia, atradus tokius reikalus, gandai pasklinda greitai. Mm-hmm. O žmonių norinčių čia ir dabar praturtėti, niekada pasaulyje netrūko. Bet kuriais laikais. Užvaldė aukso karštį. Ir ta aukso karštinė, jinai turėjo tokias labai keistas pasekmes, į tas kasyklas pradėjo masiškai traukti įvairiausi žmonės, daugiausiai britų valdiniai, daugiausiai, bet ten bet kokių žmonių buvo. Ir kadangi informacija sklinda greitai, o pirmieji radiniai buvo didžiuliai, tai paplūdo tų žmonių tokie kiekiai, kad labai greitai Johannesburgą daugiau buvo tų atvykelių negu senųjų gyventojų. Nes kaip ten be pažiūrėsim, tos būrų respublikos, jos ten buvo kaip ir dvi, tai oficialiai viena vadinasi Pietų Afrikos Respublika, nu, anglai jos vadina Transvalių, ir šita ir Oranžo laisvoji Respublika, kuri, reiškia, buvo nu, tokios dvi kaip ir atskiros tos valstybės tokios. Tai jom iškilo egzistencinė grėsmė, nes tų atvykelių darėsi vis daugiau ir daugiau ir daugiau ir daugiau. Ir tai čia buvo pradinis toksai dalykas. Nu, tai jie bandė kontroliuotą situaciją, neleisdami jiems balsuoti, pažeisdami savo įstatymus, tai yra skirstydami žmonės į tuos senuosius gyventus ir tuos atvykelius. Ir aišku, tai pradžioje gal visiems čia koks skirtumas, žinai, taigi mes atėjom pinigų pasidaryti, bet kiek jau žmonės be gyventų, jie jau pradėjo nujaustis kažkaip tai diskriminuojami. O kodėl čia, o ko jie čia geresni, o prieš kiek jie čia metų patys atkeliavo, ne taip jau ir prieš daug, reiškia. Jiegi nėra tikrieji autochtonai, tie būrai, jie atsikėlė iš Keipo provincijos, reiškia ten prieš, nu kaip kas, bet iš esmės tam pačiam 19 amžiui, ten tos pačios respublikos ten sutvertos yra vidury 19 amžiaus. Ta prasme, čia nebuvo taip, kad čia, kaip sako, iskono litovskie zemlė. Tai va, ir ten, reiškia, jie prasidėjo ten toksai trinimasis, na, o, reiškia, kadangi vis tiek tos respublikos norėjo padaryti biznį iš tų aukso kasyklų, tai jo sugalvojo visokių mokesčių. Vienas iš geriausių mokesčių tai yra labai brangiai pardavinėjamas dinamitas, be ko neįmanomas aukso išgavimas tenai. Mm-hmm. Ten kažkokia kosminė kaina buvo to dinamito ir neleido kitokio atvežti, reiškia, principai.
Na, tai aišku, tas jau mokestis jau ten tiem visiems.